Labas rytas. Galit patys perskaityti. Giedrys. Čia man mano gerbėjas padovanojo. Gamino tai vašičio. Stickers Lab sakė. Ar čia gal kio įmonė, nelabai supratau. Ne, čia jisai užsakė šitus liptukus. Maketą padarė. Šiam nu atsiunčiau tą vieną maketą. Aš čia padarė, kad kontribi. Va. Kad tik tokia aš esu. Pagrindinė YouTube. Tai va du kartus. Bet pagrindas tai aš siekiu YouTube. Nu ir aišku, tai visai nesupykčiau, jei visi mano YouTuberiai pereitų į Contribee. Tai tikrai nesupykčiau. Nu ir Instagram'e šiek tiek keliu. Tai va. Tai sakė, ant Suzuki Samurai'o susilipink. Tai va, bandysim kažkada, nu greitų metų, ne kažkada, užsilipinti ant durelių. Ir dar labai patiko. Sako, vis tiek planuosi dar kelionę su dviračiu, sakau, tai be abejo planuosiu. Tai va, davė čia tokių vitaminai, kaip čia, aš čia truputėlį skaičiau. Čia apelsinų skonio maisto papildas su cukrumi ir saldikliais. Tai va, o čia yra... mėlynių skonio. Tai va. Čia, kaip supratau, atsidarai. Ir mindamas dviračiu gauni daug energijos ir gali daug numinti. Tai prie šitų lipdukų dar kažkada grįšim. Aš nueisiu, padėsiu juos saugiai, kad nesusilankstytų. Ir kai turėsiu galimybę, eisim prie Suzuki Samurai'aus. Suzuki Samurai, tai tikslas yra padaryti su dujomis. Jo, dasitvarkyti ir kaip atšals orai palis, tai truputėlį pasivažinėti. Dabar sako, dėk kontentai Suzuki Samurai'us. Tai aš galiu pasakyti, mano YouTube kanalas yra Giedrys kanalas ir tai čia yra kaip dienoraštis. Tai kad ir jūs norit kažkokio kontento, tai jo reikės palaukti. Nu, supraskit, aš nefilmuoju už pinigus, kad pavyzdžiui būtų video, padariau kažkokį video. Ir jisai ten man atnešė kokią porą arba 300 eurų, kaip pavyzdys, arba net ir daugiau. Tai taip, matau auditorijai reikia, ten žiūri apie kažką, tai imu ir darau tą video. O šiuo metu ten kelis centus gaunant iš YouTube'o, tai man mesti sodybos veiklas, sodybus darbos ir šokti, daryti tai, ką jūs norite, tai sorry. Negaliu to sau leisti, tai būtų per didelė prabangama, tai filmuoju kaip ir filmavęs vlogus, o jeigu papuola kažkokia kelionytė, kažkoksai vat, veikla, tai aš būtinai nufilmuoju ją ir jums parodau. Tai, ai, tiesa, labai faina ir džiugu, kad jums patiko mano Royal Enfield'o apžvalga, nu ne apžvalga, bet toksai kaip ir pastebėjimas. Daug man davėte kaip čia patarimų, kad pasiūlymų. Aš irgi vieną pasiūlymą daviau šitam kaipgi šitam vadybininkui K-Motos. Tai sakėm susiskambysim, bet jis taip ir nepaskambino. Ir jeigu būtų sutikę su mano pasiūlymu ir su kainos nuleidimu, tai šiai akimirkai, manau, mes būtum apžvalginėję naująjį mano motocikliuką. Daug kas sakė, nepirktų to motociklo ten. Enfield'o ar Royal'o. Tipo per silpnas, negalingas, ieško galingesnio. Bet aš galiu pasakyti tokį dalyką, kad man Javos per, va, tik iš čia, pilnos akys. Tai, ką man to galingo motociklo? Pabandžiau su virago. Nepatiko, man tos galios nereikia. Jau gal subrendęs, kaip aš sakau. Kad nelakstau iš ten ant vienkių. Ir mes kaip su draugu ryčiu kalbėjom. Jis tokį labai gražų pasakymą pasakė. Giedry, mes gal tos kartos atstovai, kur patinka traktorinės lempos, apvalūs posūkiai,
įžo bakas, tai dėl to mes ir renkamės tą rojalį. Jo. Nu, CF moto, gal ir geras motociklas, gal ir važiuos jisai gerai, aš nieko nesakau, bet turi ateit prie to daikto, kaip ir prie javus. Jie tave turi džiugint ir turi būti, sakyt, va, atsidarei garažą ir sakai, va, šiandien noriu važiuoti, šiandien nenoriu nulipti nuo to motociklo, o ne nusipirkus motociklą ir galvot. Turiu naują motociklą, bet nu nenoriu su juo važiuoti. Tai taip neturi būti. Turi būti, kad tu ateitai į motociklą nueidamas kelis ar net penkis kartus ir net valgydamas pietus per kavinės langą žiūrėti į savo motociklą, kas nors nepriejo, neapdraskė, neapgramdė. Tai vat aš visą laiką taip renkuosi patinkančius daiktus. Tai va sakau, dviratis irgi vat net žiūri, ar tikrai niekas jam nenutiko. Java, net ir ta mažytė hondukė, man jinai, ta prasme, tokiai. Tai vat, rojalis ir yra toksai mocas, kuris širdyje man, ta prasme, paliko išvaizdos ir važiavimo didelį įspūdį. Čia nereklama, mes su kaimo to nieko bendro. Ta prasme, neturim reklaminių santykių, nes aš sakau, reklamų nepriimu. Buvo keletas tokių pasiūlymų, bet aš atsisakiau. Yra influenceriai, sakau, reklamuokit per juos. Aš geriau pasakysiu, geriau man duokit barterinius mainus. Aš pasakysiu savo nuomonę ir reklamų neausimu. Tai gal tokie barteriniai mainai vyksta su Kaimotos. Tai man davė tą motocikliuką pabandyti. Aš jį pabandžiau. Ir man jis patiko. Yra daug kitokių modelių. Aš galiu pasakyti kompaniją, vieną tokių rimtesnių Lietuvoje. Tai manau, kam tikrai patinka va tokie motociklai kaip man klasikiniai, tai tikrai siūlyčiau išbandyti su jais tuos motocikliukus ir tik tada pirkti. Tai va, nesakau, išbandžius motociklą, pamatai daug visokiausių niuansų. Ko to motociklo nepirku? Nemanau, kad man jau dabar šiandien dienai reikia, bet sakau, jeigu būtų kaina padarę geresnė, kokią aš siūliau jiem ir ta prasme, įsipareigojom visu aš ten bendradarbiavimą, tai būčiau tikrai ėmęs. Tai apie motociklą tiek. Dabar šiandien, ką mes šiandien, gražus oras, saulytė šviečia, mišalka laukia, bet šiandien neimsimės jos. O šitą triušę, kaip pamačiau, tai maitina triušiukus. Šaunuolė, ale? Ši dar vis dėlto neliko nakvot. Tai jeigu aš jos nepripratinsiu, tai bus ate-ate triušė. Žolė neauga. Vakar turėjo lyt. Palijo keli lašeliai, bet nieko. Va, kaip žiūvė. Ką duoniniai. Šitie viščiukai duoniniai. Jie visą laiką mane pamato, jie žino, kad kažkas kažką atneš. Nu, ne kažkas kažką atneš, bet Giedrius atneš kažką. Tai va, tai šitie yra mažučiai. Tai va, dar jeigu apie vištas prasitėsi, nes aš praeitam vlogelį nelabai kažką užsiminiau, tai va, šitos vištos, jos pradės dėti kažkur po 6 mėnesių. Tai va, dabartinės vištos, kurios deda, tai jos truputėlį pasilsės, nes visą laiką taip vyksta. Tai kadangi keurus metus aš visą laiką noriu turėti vištų kiaušinių, tai va taip ir darau. Šiais metais bandysiu pasilikti vištų taipogi apie 20 kažkas atrinkti. Pagrindą sudarys jauniklės vištos. Tai va šitos kur, 1, 2, 3, 4. Tada 4 sudarys jo šitos vat iš vis gimusios, 1, 2, 3, 4, nes ten buvo gaidžių, tai viso 8 vištos. Tada vat pernų metų vištas pasiliksim, irgi kokias 6 ir viskas. Visas kitas, nes kodėl, nes reikalas tas višta turi dėt į dieną, tai prasme 3 dienos 2 kiaušiniai. Dabar pas mane vištų kiekis didelis, nes yra senos vištos, jos iš vis nededa.
Aišku, yra ir poilsis vištoms, tai va, tai sakau, tai aš taip visą laiką rokuoju, rūšiuoju, nu, kad būtų, kaip čia, finansiškai šiek tiek naudingiau. Nu, šiaip vištas auginti yra finansiškai labai apsimoka tikrai, nes kiaušinius gerai perka. Pavyzdžiui, kad ir mano mažų vištų kiaušiniukai, va, tai aš pardavinėjau dėžutė po 2 eurus. Nu, tai... Nežinau, kaimiški, ekologiški, ale sveiki, tai višto save pilnai išsilaiko, net uždirba kažkokį šiokį tokį pelną. Tai vat. Bet bendroje sistemoje, tai aišku, čia ūkininkavimas mini ūkio, tai eina, tu prasme, tiesia tendencija į jai finansiškai manti dugną. Bet vis tiek reikia atrikinėti, nes dauguma nusipirka vištas ir sako, tai šių pjauti nenoriu, pirkti neperka, aš laiko. Nu, tai sako, po to antrais metais jau mažiau vištą deda kiaušinių, trečiais metais iš vis beveik nededa, o ketvirtais tai ten košmaras, gal tik tai jau kai laikai, kai gaidį. Nu, tai bet jie vis tiek lesa, kaip ir lesė prieš tai, taip jie lesa ir dabar. Tai va, tik kad kiaušinių nėra. Aišku, jeigu tu laikai vištas ne dėl kiaušinių, tai jokių problemų. Kaip aš va, Danielius kol kas laikau dėl grožio, bet aišku, būsiu nepopuliarus. Nors čia man populiarumo vis tiek neišlaušiu. Manau, kad Danielė irgi eis tuoj į maistą, kai ateis tam tikras laikas. Nes, nu, aš savo aptvare Danielių galiu auginti tik tais apie 10 Danielių. Nes po to jau reikės man pjautinėti žolės. Kampas iš kampo tamsau viską. Va, atsinešiau čia tą stalą. Suvirinimo aparatas. Čia gal nevirinsim labai daug. Gal ten kažką prisiekt kaip ir ten. O šiaip įsinešim į šį čia virint. Jeigu virinsim. Arba gal stalą kažkokį metalinį pasidarysim. Tai va. Čia va taip va. Čia reikia būtinai laiptelio arba kažkokios pakopos. Kampas atsilaisvino trupučiuką. Man tas stalas tai čia virint nelabai patikdavo, nes pritrukdavo vietos vis tiek čia kažkaip taip būdavo negerai. Tai va. O daugiau. Daugiau reikia šitos vat lauželius išvežti į kitą vat garažą. A taip. Pamėčiau, kampas iš kampo, pernešinėtas detalės, tipo apsitvarka ir kažką pasidarai, bet iš tikro tai čia tik save apgaudinėjai. Daug daiktų atrenku vežimo išmetimą, pusė daiktų atrenku pardavimai, tai gal rudenį suaktyvėja pirkimai. Tai pabandysiu viską nufotkyti, į Facebooką įdėti, gal net ir čia pafilmuosiu ir parodysiu, ką turiu parduoti, tai gal kažkam bus noras nupirkti. Tai tiek, ką 12 diena išsigydrijo, išgražėjo, faina, mini ūkis irgi smaginasi. Va, Kevinas pavėsį guli. Nieko nėra. Einu į kambarį arbatos, o po to gal kažką reiks susiimti. Įdomiau, reikia javą patvarkyti. Nes va, per duslius eina visokie parai. Tai va, tepaliuksai. Reikia susandarinti ir bandysim važiuoti į renginuką. Koks renginukas? Motociklinis. Norėjau vat, pradėti klijuoti lipduką. Neleidžia gamta. Ar samurajus nenori. Nusivaliau, nusiriebalinau. Ir galvojau išklijuosiu, vat, pradėjo lynot. Aišku, čia šitas debesis tuoj praeis, bet... Tik neleidžia gamta. Sako, nau. Ką, tuo reiks pradėti su samurajum elgtis. Pagarbė, ne? Graži mašinytė. Einam balsiulis.
Labai graži mašinytė, man jie patinka. Turi tokio didelio šarmo. Tokia tikro ūkininko mašina. Nu, mini ūkininko mašina, nes rimti ūkininkai tai jau su tokiam senoviškom legendom nebevažinėja. Draugas vienas sako, varom į bekelę, pamurzinsim, paskandinsim. O man, žinokit, širdyje kažkaip taip, ne, gaila. Taip tiesiai šviesiai gaila. Kažkaip va šitą mašiną tokią, va grinai va tokią, kokią dabar turiu. O, prisimenu, kai buvo pas mane garaži, nu, tu prasme, pas tėvus dar tokia stovėjo, kur mes iš jos norėjom padaryti bagį. Bet taip ir nepadarėm, taip ir nesigavo tas bagio projektas. Gal ir gerai, kad jis nesigavo, nes... Taip turėjo būti, kad jis nesigautų. Tai va dabar atgimė šitas projektas pas mane. Dabar dirba, kūrėsi kuo puikiausiai, gražiausiai. Trūksta mago, bet jau dirbu tą linkmę. Dar vis galvoju apie stogą. Kietą gal kažkaip tai, arba tentinį. Tai... Yra minčių čia su šitu džipuku paveikti. Ką tiksliai veiksiu, tai aš dar tiksliai nežinau, bet. Mastau šiokių tokių veiklų dar su juo yra. Kažkaip galvojau, užlipinsiu lipduką, papasakosiu, kaip tik nelijo, galvojau kažką turiningesnio jums padaryti, parodyti. Tai va, tik pradėk darbuotis, pradėjo lyti. Ir dar, kad palyti normaliai, tai ne, va, truputėlį kažkur tai kažką tam palės. Šiek tiek ir viskas. Tai. Nekažinkas. Na, apsitvarkiau truputėlį ir čia. Chaos. Gerai, prisukam, bet nes copyrightas bus. Pasirodo, buvo laidas nutrūkęs ir šito magelio saugiklis nuėjęs. Tai aš taip galvojau, neturėdamas ką veik pasimiau testerį. Ir galvojau, gal kažką rasim kokią problemėlę. Jo, lietui lyjant, radom problemėlę. Tai va. Aišku, reikės čia dar padaryti, kad va šičia kolonėlės būtų. Veiktų. Ir galima bus paklausyti šiokios tokios muzikytės. Visai faina bus. Tai krapštomės toliau, dabar įdėsiu į mautę, jeigu viskas tvarkoj. Ir lai groja, dar va čia ir flešas yra. Tai jau bus galima kokią muzikytę iš flešo pasijungti. Senų gerų gabaliukų. Aišku, čia kai važiuoju su šitą mašiną, tai čia reikia geros muzikos, tu prasme, stiprintuvo, nes nieko čia nesigirdės, nes o kaip va taip va, tai beveik ir gerai bus paklausyti radijos. Lipduko jau nebeužklijuosiu, tačiau gerą dalyką padariau, tai vat Suzuki Samurajus jau turi neblogą laikiklį gaupraškiai, jeigu ką reikulai esant, net pasisuka, pasireguliuoja ir galėsim filmuoti va maždaug tokiu kursyvu. Tada turime vat jau čia muzikytę, vienas tik tai garsiakalbis ten groja, kitas dar negroja, bet jau ganėtinai vakarėjo. Aisiu namo, namai va netoli, pamiršau tentą uždengti, tai va, mano kaimiškoje mašinytė lyja, na, nieko blogo, išdžius. Tai, kai visą laiką, jeigu kas nors patiko ar kažko norit, paklausti komentaruose, jeigu kokių pasiūlymų turit komentaruose ir būtinai paspauskit laiką, man jie yra labai svarbus ir faini.
Ir kas galit, prisidėkit prie mano kanalo plėtros. Būtų smagu, kada sufilmuoti su dviem kamerytėm. Tai viena va šita būtų kamerytė, o kita kamerytė va štai čia dėtųsi. Ir galėtumėm kažką filmuoti su dviem kamerytėm, smagiau būtų ir jum vaizdų daugiau būtų. Ir man, bet kažkaip taip nesigauna, dar biudžeto nesurinkau kameros pirkimui. Tai talk surinksim su Contribee pagalba, nes yra žmonių, kurie prisideda, ačiū jiems. Ačiū dar kartelį už gautus lipdukus iš savo gerbėjo ar kaip čia sekėjo. Ir kai visą laiką... Kadangi aš profesionalus stick makeris, tai turėtų viskas gautis. Bandom lupt. Ką? Lopam, kad taip nebus. O, kokie kokybiški ir gražus lipukai. Burbuliukų lieka, bet mes jūs gal kai išgaudysim, kaip nors kada nors gyvenime. Reikia juos labai stipriai spaudėlioti. Bet vaizdelis tikrai klasiškas. Mano samurajus nusipelnė to. Lemba. Oho, bet tikrai kokybiški. Lipukai. Man kur Alytui darė, tai netokie. Matai, kas šis darosi. Neprilituota buvo raidelė viena. Kas čia darosi. Ar. Nu ką, nice. Muzikytė groja, ko daugiau reikia, dujų įrangos ir dažniau, ai, naujo tento, ir dažniau viešumainau rodyti su samuraju, kad mane pažintų kokiuose kelionėse, tripuose ar kažkur. Tai va, gerai, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū tie, kurie uždedat laiką, ačiū tiems, kurie pakomentuoja, ačiū tiems, kurie prisideda prie Contribee. Ir ačiū visiems kitiems draugams. Su jumis buvo Giedrys ir susimatom kituose video.